Labai paprastas, bet tuo pačiu gražus akompanimentas, kada užgaunam iškart keletą stygų. Tai pirmą užgaunam su bosu, visas keturias, ar ne, nykščių bosu ir pirmas trys. Ir paskui dar pridedam kaip tam tikras aidas pirmas trys. Tada užgaunam visais pirštais, tai nekeliam, stengiamės nekelt rankos, bet pirštais, lenkiam kaip į kumštį. Dirbam pirštais, ranka kaip matot stovi vietoj. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.